Na, sakysiu, žaisti VTB yra labai svarbu, kaip ir Lietuvoje. Yra svarbu turėti gerus lietuvius, taip Rusijoje VTB žaidžiant, reiškia, vietinius žaidėjus. Leiskim, tai yra, yra Vefas ar tai Kalevas, jie turi turėti 6 vietinius žaidėjus, tokios yra taisyklės. Ir Rusijoje tai yra labai aktualu. Ir manau, kad turint tokį įtemptą grafiką, kai dabar aš pažiūrėjau, šiais metais dasideda dar 2 komandos Eurolygoje, tai tos gaunasi savaitės su 2 rungtynėm Eurolygoje, gaunasi 7. Ir pažiūrėjau, 10 mėnesių mums su VTB lyga yra rungtynės kas 3 dieną, be jokių išlygų. 10 mėnesių. Jau aš nekalbu apie mūsų geografinę padėtį, kad mums reikia gal vieną dieną žaisti Astanoje, iš 3 dienų gal su Madrido Realu, nes tokie gali taip sutapimai tokie būti, arba Sibiras, Krasnojarskas ir vėl su kokia Barcelona. Reiškia, to dar kelionės išilgėja ir neturint žaidėjų, aš šiais metais galvoju turėti 16-17 žaidėjų, nes neturint pakankamo kiekio tų žaidėjų rotuoti jos tam tikrom atžybom yra sudėtinga. Na, aišku, visų pirma, reikalingi, kaip ir minėjot, geri rusai. Šiuo metu mes turim iš turbūt iš didžiausių Rusijos talentų, tai turim 3, sakykime. Na, su Mozgovu dar nebaigta kalba ir jis po traumos, neaišku, kada jis galės pradėti jau pilnų krūvių sportuoti, jis dabar sportuoja. Tai Karasiovas ir Švedas yra, sakysim, iš to ketverto 2 didžiausi talentai Rusijos krepšinyje. Aš dar labai vertinu Kulaginą, kuris žaidžia Lokomotyve. Bet šiais metais mes negalėjom jo išpirkti, ištrauktis, neturi tokių sąlygų ir turi dar su Lokomotyvu vienu metu sutartį. Bet esmė yra tame, kad aš tikiu rusų žaidėjais, jos reikia pažinti. Jie gal kai kuriais aspektais nusileidžia individualių meistriškumų užsieniečiam, bet jie savo užsispyrimų, charakterių, norų yra labai gero lygio, sakyčiau, geri kovotojai. Aš tą vertinu, aš juos pažįstu. Šitą tautą kaip šalį, joje užaugę, praktiškai visas gyvenimas buvo surištas. Na, man lengviau gal negu kitiem užsieniečių treneriam, nes jie vertina konkrečiai tą, ką mato. Aišku, užsieniečiai būna visada truputėlį stipresni ir jie nevertina būtent šitų savybių iš rusų žaidėjų. Aš jį matau tą ir aš galvoju, kad šitam pradžioj vat, komplektacijos, kad mes pasikomplektavom pirmą Rusijos krepšininkus, manau, tai gerai padarėm, o dabar reikia žiūrėti, kaip toliau lipdyti. Nelabai čia ir lipdosi. Šiemet, kaip niekada, labai aktyvi ta pradžia vasaros Eurolygos komandų rinkoje, nes po kokie 3-4 klubus puola vieną žaidėją, kainos iškilo. Netgi su kai kuriais klubais net mes nesugebėjom konkuruoti. Su ta pačia Fenerbahce, Madrido Realu, kuriam praradom savo vieną iš geriausių žaidėjų, Jordaną Mickey. Jau nebesugebėjom daugiau pakelt pinigų, kiek Madridas gali. Na, ko pasakoja, netekom jo, bet pakeisim kažko kitu. Nesenai nesuspėjom į tą traukmį, labai norėjom paimti iš Bambergo neblogas labai 4-5 numeris Rubitas. Žalgiris irgi domėjosi jo. Ir, aiškiai, Olympiakosas iš pat panosės mum jį nugvelbė. Na ir vyksta ta tokia va kova ten. Kartais, tik man truputėlį keista, kartais mes žaidėjom duodam gal kokių 100-200 tūkstančių daugiau ir vis tiek žaidėjai pasirenka kitą šalį. Na, aišku, yra daug tokių užkulisių, kur turbūt niekas sporto visuomenė nekalba, kad yra antros pusės ir vaikai. Paprastai, kuo toliau, tuo labiau vyksta šeimų tolerancija. Vieną žaidėją praradom, jo žmona nori gyventi ten, mes duodam daugiau pinigų, bet jis pasirinko tą šalį, kur nori gyventi žmona, šeima. Taigi daug tokių povandeninių yra srovių, kad dar ir ne visada, kaip mes mėgstam sakyti, o didelis biudžetas ir klubas negali pažaisti ar panašiai, tai pasakysiu dar sykį, kad biudžetai iš dalies taip, iš dalies jis apsprendžia, bet tai dar ne viskas, kad turėti gerą komandą. Nes kartais, kaip sakiau, vieno žaidėjo, jeigu užsinori vien 3 klubai, tai vienu metu, tai ta kaina nuo 1 milijono išauga iki 3, bet aš nemanau, kad tas žaidėjas žaistų 3 kart geriau, negu jo ta kaina išaugo. Taip, kad tas biudžetas
apie kurį kartais mes vardinam po pralaimėjimo, kad ta komanda geresnį biudžetą turi. Tai ne visai tiesa. Jūs iššifravo teisingai. Aš mačiau Roko progresą, kai dirbau ryte per paskutinius metus, kokį jis padarė. Mačiau, kaip stabilizavo tą padarytą progresą žaidžiant Alboj. Ir jo potencialas yra didelis. Aišku, daug dalykų jam reikia dirbti, ypač kamuolio valdymo, perdavimo aspektus, tie tokie individualūs dalykai, kur priklauso nuo jo. Aišku, tai yra praleista jau sporto mokykloj, bet tą galima dalyką kažkiek dasivyti. O šiaip pagal energiją, norą, sakysim, tą patį kietumą, nes galiu atvirai pasakyti, buvau griežtas su juo Lietuvos ryte ir sakydavau tiesą akis, kad čia jis negerai daro, to negerai, jis privalo kartais, kad patampyti, kaip sakyti, truputėlį už tokių gaidelių, jeigu turi žmogus charakterį, jis neįsižeis. Kartais pasakydavau, kad tu to net negali padaryti. Jis man įrodė, kad jis tą gali padaryti. Tai yra tikros geros profesionalaus sportininko savybės, kuris kažko siekia gyvenime. Deja, mums nepavyko dėl kitų priežasčių. Mes neturėjom visumos susikomplektavę. Ir taip, kaip pradžioje aš mačiau, kaip turėtų atrodyti komanda, jis mum kaip ir įsipaišė, bet negavus mum dviejų žaidėjų reikiamų, jau ta pozicija mum buvo neaktuali ir mes truputėlį performavom visą tą komandos viziją. Ir aišku, mus spaudė laikas, kadangi mes turėjom Roką išpirkti iš Albos. Dabar nežinau, man atrodo, iki 5 Liepos, ar kažkoks buvo data, vienu žodžiu. Dar paskutinę dieną buvom grįžę prie to klausimo ir klubo vadovybė priėmėm tokį sprendimą, kad darysim kitokį modelį komandos ir Rokas mums neįsipaišė. O šiaip ir pagal pinigus, ką galėjom jam mokėti, jis būtų daugiau uždirbęs negu Vokietijoje ir viską jis mums kaip ir buvo tikęs. Bet aš manau, tai ne pabaiga, jeigu viskas gerai klostys, jis jam dabar yra geras šansas tam klube, kurį pažįsta, tas pats treneris. Žaisti Eurolygoje ir jeigu viskas klostysis taip, kaip klostysis šiemet, mes galėsim sugrįžti kitais metais prie šito klausimo. Taip seku visų klubų, nes tai yra svarbu. Žinot, kas su kuo pasirašė, to labiau, kad tai kai kuriuos Žalgiris priaugo tokį lygį, sakykim, pagal pinigus, aš turbūt pasakysiu, ar pagal, reiškia, savo lygį, krepšinio lygį, kad jisai lygiaverčiai konkuruoja netgi su vedančiais Europos klubais pagal žaidėjų pasirinkimus, nes paprastai mes žinom, kad skirtumai biudžetų yra labai dideli, mes matom, ką išdarinėja Barcelona. Bet Žalgiris, jis lygiavertis pagal žaidimo stilių, pagal pasiektus rezultatus, pagal garantuota Eurolygos vieta ir visi matome, kad iš Žalgirio išvyksta žaidėjai į kitus klubus uždirbti pinigų. Labai geras, sakykim, tramplinas. Aišku, manau, kad tai yra trenerio dėka, na, plus visa komanda, kur yra suburtas tas jau brandolys. Ir vat, mums tenka šiuo metu netgi, jau kaip ir sakiau prieš tai, apie pinigus net neina kalba, tenka konkuruoti ir su Žalgiriu, nors turim daugiau, galim daugiau leisti žaidėjom pinigų, bet ne visada galim žaidėjai pasirinks mus. Na, Žalgiris gerai susikomplektavo. Jie turi tą savo, sakykim, kaip jau brandolį, turi išsiugnę, reiškia, tą drąsą žaisti Eurolygoje, nesvarbu, kur ar namie, ar išvykoje. Aš manau, kad ar išvykoje mažesnis gal toks atsakingumo jausmas, jie žaidžia geriau, kas yra labai retas reiškinys. Na, o aišku, Kaune visi žino galės ir galių ir kaip yra sunku čia kovot. Pati atmosfera, ta tokia, nedaugelis Europoje sukuria tokią žaidiminę atmosferą, kaip sukuriama Žalgirio arenoje. Nu, bus gera komanda. Jeigu dar pernai buvo skeptikų, kad na, dabar išėjo keli žaidėjai, Žalgiris nesugebės, tai dar kartą Žalgiris įrodė šį sezoną. Dabar, kaip jūs sakyčiau, ta situacija stabilizavosi. Aišku, nebus lengva, nes daug komandų padarė, daug tokių ėjimų, daug žaidėjų keitimų buvo šį sezoną. Ir
kai kurie tikrai labai susistiprino. Na, bet tuo Eurolyga ir įdomi, kad negali nieko nuspėti prieš sezoną. Ką Šaras daro iš eilės metai iš metų, sukūrė, sakykime, tą tokią nenugalimumo atmosferą, ką aš minėjau, kur tikrai sunku paaiškyti, nes kiti klubai žaidžia, gal ir turi stipresnę sudėtį, laimi, pralaimi, bet tokios stabilios dvasios, tokio, ką jauti, kai Žalgiris, netgi likus, sakykime, keliom minutėm iki gal, nežiūrint, koks minusas, žinai, kad dar nepabaiga. Reiškia, turi tą tvirtą charakterį ir jisai taip atsitiktai neatsiranda. Jisai yra lipdomas, ugdomas pagal žaidimo stilių, pagal, na ką, jeigu taip techninės aspektais kalbėtai grupiai, tai kamulio branginimas, kiekvieno veiksmo atsakomumas, selekcija metimų, kur nėra bereikalo, bet kas iš bet kur metą, aš esu net matęs Šaro pyktį, kai galia rungtynių Milaknis įmetė tritaškį, kur nereikėjo mesti, nei būtų nei metęs, net dabar nepamenu, su kuo žaidė. Turbūt, nes nebūtų įmetęs, ten neaišku, būtų apsivertę viskas. Mačiau, kai Ulanovas greitam polime įmetė tritaškį ir Šaras paėmė minutę ir barė jį, nes tai nėra Ulanovo metimai netgi ir jeigu sėkmingas. Tai vat šitie, sakysim, maži niuansai, tos mažos detalės daro didelį dalyką, o tą visą visumą, kur Žalgiris turi charakterį, stabilumą, aišku vaizdą, ko jie nori. Jie nelužinėja prie plus 10, prie minus 10, jie turi lygų žaidimą, kiekvienas žino, tas duoda rezultatą. Ta nepadarysi, kaip minėjau, per mėnesį. Ir Šarūnas va metai iš metų su šitą pačią komandą daro ir aš manau, kad jo yra teisingi žingsniai, kad jisai niekur nešokinėja į kitus klubus, nes vėlgi jam nuėjus net ir į tokį Realą ar CSKA, sakykime, nu, įmuš taip kaip pavyzdį. Jam nebus taip lengva vėl sudaryti, nes kiti žaidėjai iš daugiau šalių sulipdyti, kad paklūstų, tai nėra paprastas procesas. Žinau šitą ant savęs. Ir sakau, dabar Šarūnas yra topinis treneris, sakyčiau. Taip, aš čia skaitau tos visus mūsų ir trenerių vertinimus ir sakykim, na, mes turim taip turbūt vertinti, kad čia Lietuva, mes penketukį geriausių lygų Europos ar panašiai, bet mes turim atsižvelgti, kokiais kriterijais mes vadovaujamės. Pagal nustatant lygos gerumą, kodėl čia užpernai turbūt buvo nustatyta, kad Turkijos lyga yra geriausia to sezono. Todėl, kad ten yra nenuspėjama 15 komandų, kurios gali kovoti dėl aukso. Ne? Kodėl yra dabar topinė komanda, sakykime, ta lyga skaitosi Ispanija? Todėl, kad vėlgi tu nežinai kas. Tai lygų tas stiprumas yra išskaitomas pagal, na aišku, visų pirma, turi būti apylygiai biudžetai, apylygiai žaidėjai, kad va, ta intriga būtų. Dabar vėlgi mes Lietuvoj ką metom. Gal matom, kad Rytą kažkas pasivijo, sakykime, ta pati Utena, ta pati Klaipėda, Pieno žvaigždės gal. Panevėžys taip stabiliai žaidė, kažkokį turėjo stogą, aukščiau negalėjo, bet žaidė stabiliai. Na, o Žalgiris, jis mes dabar jau žinom, aš nežinau, kas turėtų įvykti, kad Žalgiris netaptų čempionas. Na ir vėl tada gaunasi, Žalgiris žengia dideliai žingsniais į priekį, o visos komandos, gal sakyčiau, taip ir tarpusavį taip, bet mes nežinom, tikrai nenoriu nieko menginti, bet mes nežinom netgi, kaip Rumunijos vyksta čempionatas, kur irgi gal yra, kad kažkas gali ten pirmą komandą apžaisti ir jiem atrodo, kad tikrai labai ten viskas gerai. Bet aš žiūriu platesniu to masteliu ir aš žinau, kokios yra Italijos lygos, kokie yra Ispanų, ta pati Prancūzų, Turkų. Taip, kad gal kokiam dešimtukį esam, bet Žalgiris be jokių išlygų yra lyderis LKL. Traukiau, sakykime, iš to paties Lietuvos ryto Aurimą Isilionį, kuris dirbo prie antros komandos, turbūt jisai buvo. Įsitraukiau Kuncaitį, Robertą iš Panevėžio, kadangi jis irgi ten yra reikalingas, bet aš galvoju, kad aš daviau žmonėms šansą, treneriam, kurio neduoda, mūsų kiti treneriai negali duoti išėjimą į Eurolygą.
Aš labai džiaugiuosi, kad Kestas vat, Kemzūra dirba pas Blatą. Aš galvoju, kuo daugiau mūsų Lietuvos trenerių, nesvarbu, kokiose pozicijose dirbs eurolyginiuose klubuose, to geriau patiem nu, Lietuvai, aš taip galvoju, ir mūsų tam pačiam krepšinio imidžiui. Na ir man šiuo metu aš turiu trenerių. Aš turiu du trenerius, kurie nori dirbti fizinio rengimo treneriais mūsų klube ir geri treneriai. Bet aš pasiūliau Evaldui, kadangi Evaldą žinau su ir gera patirtim tiek su Ryto, tiek su CSKA pas Kazlauską, tiek su rinktinė. Aš jam pasiūliau, pasakiau, kiek mes galėtume mokėti, tai yra ženkliai daugiau negu Ryte. Ir jisai, kaip treneris renkasi, aš jo, jeigu ne, nu, aš imsiu tada kitą, bet jis sako, aišku. Ir dar jeigu būtų man vienas šansas, aš dar pasiūlyčiau vienam kokiam lietuviui, man kodėl aš noriu įsivežti. Mes kažkada su Jonu Kazlauku dar seniau kalbėjom, kad vienam iš mūsų reiktų kažkaip įlysti į Ispanijos lygą, gal Italijos ir tada kviestis lietuvius plėstis tą, ką daro serbai. Ir aš nemanau, kad tai yra blogai, bet dėja mes dar nepasisprendžiam tų tokių vietinių. Aš dar kažkada atsimenu, kai paskutiniais metais žaidžiau Žalgirį ir mes turėjom žaisti su Panaitinaikos, o ten pas jos žaidė Vrankovičius, horvatas aukštas. Ir mums reikėjo, mes kaip ir sutarėm, su, reiškia, už Klaipėdą žaidė Žukauskas Aurelijus. Dar jis nebuvo toks geras žaidėjas, koks jis tapo po to, bet jisai mums aukštas ir mums kaip ir reikėjo. Ir lyg tai sutarėm, kad mes paimsim į Žalgirį, tada Kazlauskas buvo treneris, nes mums reikia Eurolygai. Ir mums nedavė, mes ilgai ginčiamės, nes jiem buvo labai svarbios rungtynės, jie turėjo žaisti su Šilute. Ir va taip mes tada žiūrėjom, tai mes tada irgi sakiau Kazlauskui, ar mes žiūrim tos Lietuvos mastu, ar mes žiūrim kaip miestelis miestelį apžaisti. Na čia vėlgi strategija tokia bendra, klubai yra, sakykime, privatūs, duoda savo pinigus, jie nori matyti taip, jie gal nenori matyti visumos. Aš nesu kažkoks privatus asmuo, aš siūlau. Tinka, netinka. Na, ieškosim kito sprendimo. Man ir taip ir ne, yra atsakymas. Bet kiek žinau, kad pagal įstatymą Evaldas kaip ir jis ten gali išeiti iš to klubo, kadangi tai nėra žaidėjas, tai yra treneris. Dirba pagal sutartį, kuri leidžia jam pranešus darbdaviam, kad jisai išeina iš darbovietės, ar jis išeina į kitą klubą, ar jis išeina visai gal nebenori dirbti. Jis gali tą daryti. Aš taip galvoju, nežinau, nesu juristas. Ir jį niekas neįpareigoja, bet tai čia prasispręs, jisai pats turi savo ten komandą, turbūt kažkokius agentus. Ir jis tą turi išspręsti pats, tik mane laikas spaudžia ir man reikia kažkokio atsakymo. Ir taip ir ne, man yra atsakymas. Jo, nes jeigu atvirai pasakius, nelabai gilinuosi į rinktinės reikalus, kiek pat paskaitau, tiek paskaitau. Skaitau viską ir kiek jau yra, tokias žinias ir turiu, nes kažkaip giliau nelendu. Na, sunku pasakyti, mes kartais prisirišam prie pavardžių ir galvojam, kad geros pavardės, geras rezultatas. Bet daugeliu atveju yra ne taip ir sunku spręsti. Na, žinom tą pačią Kanadą, žinom ir Australus, na, nežinau, tą Senegalą aš nelabai žinau, ką jie ten žaidžia, bet aišku, bus greitai, bėgios, šokinės, mėtys, ten nebus lengva. Turėtų būti fiziškai gerai atrodanti komanda. Na, bet čia yra pasaulio čempionatas ir aš taip, kai vis paskaitau, kai būna Europos čempionatas pasaulio, olimpiada, visad paskaitau, pirmas straipsnis paburtų, mirtininkų grupė. Tai čia nėra mirtininkų grupė, čia yra pasaulio čempionatas. Kai tik turėjom tokį įdomų epizodą, reiškia, su kuo ten kalbėjau, kokią dieną prieš tuos burtus, kur dabar patvirtino Lietuvos rytui. Visas pokalbis sukasi apie Lietuvos rytą. Ir irgi sakau, nu vėl bus. Dabar va pamatysit, Lietuvos rytas dar kaip ir už tai, sakau, ištrauks dar kokį Limožą, kokį ten, nežinau, dar Ispanus dar, ir bus mirtininkų grupė. Nu tai ir vėl žiūriu, pirmas Lietuvos rytos straipsnis, mirtininkų grupė. Nu, blema, nu tai tada jei tuos mirtininkų grupės, tada nereikia nei to pasaulio čempionato žaisti, nei olimpiadų, tada bus ta gera grupė, viskas bus gerai. O iš tiesų, nu, bus sunku, aišku, bet aš manau, kad reikia išėjus iš
iš grupės jau gerai, jau tu atsikratai dviejų, sakykim, favoritų. Nu, sakyčiau, į vieną vietą statyčiau Kanadą, Lietuvą ir Australiją. Ne, vis tiek Senegalą mes kaip šalį, gal aš nežinau, sakau, to pajėgumo, bet kaip šalį gal biškį pastumėm. O šiaip, jeigu išėjus, tai visai gerai, vienus atkabini stiprius, o su vienais susitiksi jau tik finale. Tai nėra blogai. O šiaip, nu, reikia kautis, reikia ruoštis, reikia negalvoti. Reikia ruoštis kiekvienom rungtynėm, kaip lėmiamom. Vėlgi, jeigu grįžtume prie Žalgirio, ką kalbėt Žalgirio, jeigu play-offas iškart su Fenerbahce, ne? Tai ką jau tada, jaugi nedarėlį dėliu, to pažiūrėkit, kaip viskas vyksta, viskas lygių. Taip, kad kiekvienom rungtynėm atskirai ruošiesi kaip priešininką, kurį turi įveikti. Na, ką aš jau dėliosiu, čia yra tokia, sakykime, filosofija trenerių, kurią privalai perteikti žaidėjam ir jeigu tu sugebi tą padaryti, tu gali ir tokią, sakykime, ne visiškai stiprią komandą padaryti stiprią. Na, tiesioginio nėra. Sūnus mano dirba Kinijoje. Dirba turi universiteto komandą, studentus, turi vaikus, dabar padaugėjo, turi 4 treniruotės per dieną, bendraujam. Džiaugiuosi, kad jis ten dirba. Manau, kad laikas jį susigražinti. Man reikia vieno tokio, sakykime, skauterio ir individualių treniruočių pravedimo, reiškia, Chimkuose viena pozicija pas mumi yra. Jisai dirbė su Aurimu Jasiulioniu kartu ir jie Rasuose dirbė ir šiaip jie. Aš manau, kad jis yra gera kandidatūra susigražinti į Chimkus, į Europą. O šiaip, na, Kinija ką? Kinija išvystė krepšinį, sakykime, finansiškai labai. Mes matom, kad dabar turim problemų net Eurolygą įsigyti žaidėjus, nes jie pirmą renkasi. Jie mokamos tokio Kinija, nes jau mokamos tokios sumos per 5 mėnesius, ką mes ne visą laiką galim mokėti čia per 10. Plus, Kinijoje nėra matyti taip jau, aišku, jie sezono metu jie tik žaidžia, užtat, kad jiem reikia visas tas rungtynės sugrūsti į tuos 5 mėnesius. Na, sprendžiant pagal tą lygį, kokį ten treneriai žaidėjai važiuoja, aš galvoju, kad vietiniai krepšininkai irgi tobulėja. Ir ta pati Kinijos komanda turėtų būti pajėgi. Jo, aš galvoju, nu, bet kur reikia, nes mes matom, kiek gerų trenerių Lietuvoje likę be darbo. Ir aišku, tik tai yra trenerių pasirinkimas, ar jie nori taip toli važiuoti dirbti, ar nenori. Ar nori. Čia vietoje, aš kaip sakau, man sako, kodėl tu važiuoji į Azerbaidžianą, sakau, aš su mielu noriu dirbčiau Kaune. Ir dar net, kad nereiktų eiti iš Panemunės man į niekur, kad man tą darbą atneštų į namus, bet taip nėra. Ir tu, jeigu nori dirbti, tu eini. O, sakykim, Kinija šiuo metu taip dirba, aš kiek žinau, ir Dikčius dirba treneris, dar ten, man atrodo, sakykim, ir Virgis fizinio rengimo trenerių, ten, žinau, Latvijų Miglenikas dirba, sakykim, va, Gintaras Krapikas išvažiavo ir aš manau, ten, kiek žinau, tie atlyginimai nėra maži, aišku, aš jau nebenorėčiau važiuoti, nes man jau būtų sunku, vis tik jau, aš tokį jau mėgstu ir prie namų labiau, bet jeigu man būtų kokia 30 metų, kodėlgi ne, aš gimaučiau, jie taip ir maučiau po visą tą pasaulį, kur papuolė. Ir įdomu pažinti kitą tautą, aišku, turbūt yra sunku gyventi Kinijoje, nes aplink, sakykime, daug žmonių žiūrint, kur papulsi, turbūt ir nelabai ten ir angliškai kas kalba, dauguma nekalba. Ir, sakykime, yra, kiek žinau, tie ribotuvai, kur negali su pasauliu, su tais Google'ai, su visais dalykais susisiekti, nes jie ten turi gan uždarį. Nėra lengva, bet kai tu važiuoji dirbti, tai aš mane klausia, kada tau kur geriau, ir Ispanijoje, ir Italijoje, ir man nėra jokio skirtumo ar Maskva. Aš video treniruoti, varžybos, treniruoti laisvą dieną, tai ten nueini gal į kokį restoraną, pavalgai, ir tas visas 10 mėnesių tokio darbo, ir ten ar tu Niujorke, ar tu Vilniuje, nedidelis, nelabai didelis ir skirtumas. Svarbu, kad tu turi darbą, mane darbas veža. Man jisai yra ir meilė, ir hobi, ir man dar net, aš tokiu dar nekalbu, bet praktiškai uždyką važiavau dirbti į tos Chimkus, nes man ne pinigai buvo svarbiausia, man svarbiausia buvo dirbti, nes taip gyventi aš turiu iš ko, bet argi tuo viskas gyvenime baigėsi, kad valgai skaniai, miegi ilgai, nu gerai, žvejoti, medžioti yra puiku, bet negali kiekvieną dieną tą daryti, reikia kažko ir užsiimti.
kaip mano draugas Kose Biriukovas sakė, pažiūrėk, visi pasaulio žmonės kažką rimto veikia, o tu vis dar su to kamoliu lakstai ir lakstai. Man norisi dar lakstyti.